Manau, kad visiems būna dienų, kai šaldytuve nėra mėsos. Ar jos tiesiog nesinori. O gal nenorime gyventi virtuvėje, bet vis vien reikia greitai ir skaniai pamaitinti apie puodus besisukiojančią šeimyną. Ar pačius save, tokius mylimus ir alkanus. Šiandien siūlau paragauti makaronų su daržovėmis. Bus ne tik greita, bet ir skanu. Sveiki, mėlyji Devijos draugai. Ačiū už pirštelius, komentarus ir kanalo palaikymą prenumerata. Malonu, kad mes kartu. Belieka pasitelkti gerą nuotaiką ir keliauti, aišku, virti makaronų. O kol užvirs vanduo, kurio nepamirštame šiek tiek paskaninti druskytę, turime laiko pasiruošti daržoves. Ir mums reikės supjaustyti nedideliais kubeliais vieną baklažaną, kuris pasižymi ne tik puikiu skoniu, bet ir vitaminų gausa. Turi daug skaidulų, kurios padeda pagerinti ne tik virškinimą, bet ir palaikyti tinkamą cukraus kiekį kraujyje. Taip pat mažina blogojo cholesterolio kiekį organizme ir taip toliau, ir taip toliau. Ši labai naudinga daržovė šiandien praturtins mūsų patiekalą. Vienas svogūnas, kuris yra puikiai dezinfekuojanti priemonė, turinti didelį mineralų ir vitaminų kiekį. Ir ypač reikalingas, kai siaučia įvairios nežinomos infekcinės ligos. Taip pat bus supjaustytas smulkiais kubeliais ir keliaus į keptuvę. Na, jei jau prabilom apie naudą sveikatai, tai susmulkinsime ir porą skiltelių česnako. Tegul ir jis padeda mūsų imuniniai sistemai naikinti virusus. Į verdantį pasūdytą vandenį suberiame mūsų mėgstamus makaronus. Vandens ir makaronų proporcijas pasitikriname rekomendacijose ant įpakavimo. Ir kol makaronai virs, darbuosimės toliau. Porą saujų vyšninių pomidorų perpjausime per pusę. Kodėl vyšninių? Nes juose mažiau sulčių. Apie pomidorų naudą organizmui parašysite jūs komentaruose. Į įkaitintą keptuvę pilame kepimui tinkamo aliejaus. Aš naudoju saulėgrąžų, nes jo perkaitimo temperatūra yra viena iš aukščiausių. Į keptuvę keliauja baklažanas, kuriam pakepinti reikia šiek tiek daugiau aliejaus nei kitoms daržovėms. Šiek tiek apkepus baklažanui sudedame svogūną ir česnaką. Kvapas ir sauja alyvuogių be kauliukų, kurios taip pat praturtins mūsų šedevrą įvairiais vitaminais. Paskutiniai keptuvė keliauja pomidoriukai. Tikiuosi, kad jau surašėte pomidorų naudą komentaruose. Keptuvės turinį skaniname druska, maltais juodaisiais pipiriukais ir itališkais prieskoniais. Mūsų patiekalo naudą praturtiname su smulkintais krapais ir petražolėmis. Permaišome ir mėgaujamės. Šį makaronų su daržovėmis receptą radau viename vokiškame moterų žurnale. Pradžioje, peržiūrėjus sudėtį, kilo mintis alyvuogės su makaronais. Bet daržovių spalvos suintrigavo ir nusprendžiau pabandyti. Mano dideliai nuostabai tai labai skanu. Ir tai ne tik mano vienos nuomonė. Tad nusprendžiau ir su jomis, brangus draugai, šiuo receptu pasidalinti. O šis patiekalas dabar jau ne visai retas svečias mūsų namuose. Artėja Velykos ir norisi praturtinti Velykų stalą neatsibodusiais įdomesniais patiekalais. Skani sultinga lašiša daniškai, užkepta ypatingame padaže su daržovėmis. Jau greitai lauks jūsų dėmesio ir įvertinimo Devijoje. Belieka paspausti pirštelį, pasitikrinti ar įjungta Devijos kanalo prenumerata ir paspaustas varpelis,
kad nepraleistume puikių naujų video receptų, o jų bus tikrai nemažai ir įvairiam skoniui. Gražaus šilto artėjančio pavasario, geros saulėtos nuotaikos ir puikių įdomių patiekalų. Iki.